BBC pranešė, kad JAF ir ES susitarė dėl vientisos ekonominės rinkos. Tokiu būdu, anonsuodami naujos ekonominės rinkos sukūrimą, jie pakartoja tai, kas jau buvo įvykdyta Amerikoje ir ES tik stambesnių planų. Pagal šį susitarimą, abidvi bloko narės bandys įnirtingai įvykdyti reguliavimų susiliejimą daugiau nei 35 sferose, pradedant finansinę sferą, intelektualinės nusavybės, karinę, švietimo, įmonių suvienimų, aukcionų ir kitose. Jie taipogi susitarė bendrai prastumti pasaulinius anglies dvideginio mokesčius. Tenka pripažinti, jog mes turime problemų su šiltnamio efektu. Mes visi suprantam, jog tai globalinė problema ir tai rimta problema. Susitarėme, jog turi būti nustatyti šiltnamio efektą sukeliančių išmetamų dujų limitai. Reikia aptarti, kokiu būdu galėtume apmokestinti CO2 ir kaip tai perkelti į atitinkamą rinkos ekonomikos schemą. Mes nutarėme steigti aukšto lygio grupę forumą. Šios ES JAF išvados buvo perkeltos į G8, kur vyks debatai kartu su kitom vidutiniam šalimis, tokiom kaip Kinija, Pietų Afrika, Brazilija, Indija ir kitos. Globalios problemos globalus sprendimas. Jei Bilderbergeriams pavyks, Amerika žlugs. Visos šalys aukos praras savo suverenitetą. Bilderberg tai ne vienas žmogus, tai ne idėja, tai idealas. Labai galinga kartu dirbančių žmonių grupė, kurie siekia maksimalios ir absoliučios valdžios per viso pasaulio valstybės struktūrų naikinimą. Nesvarbu, kiek galinga yra šalis. Štai ką daro tie žmonės. Afrikos sąjunga iškilo iš Afrikos ekonominės bendrijos įkurtos 80-aisiais. Afrikos sąjunga finansuoja tarptautinių organizacijų, vyriausybių ir korporacijų konsorciumus. Afrikos sąjungos armija yra naujos pasaulinės tvarkos įrankis, skirtas Afrikai išnaudoti. Azijoje APEC bei ASEAN paskelbė planus sukurti Azijos sąjungą, susidedančią iš Azijos bei Ramiojo vandenyno tautų, kur bendras žmonių skaičius sudarytų 3 milijardus. APEC taps Azijos ir Ramiojo vandenyno sąjunga, o pasaulis bus padalintas į tris didelius regionus pasaulinės valdžios administracinio patogumo dėliai. Jungtinės tautos būtent ir bus ta valdžia. Sąjungos vienu metu ir formuojasi individualiai ir tuo pat metu jos sujungiamas, kad sudarytų pirmą planetarinę valdžią. Jie bando sunaikinti šioje planetoje bet kurią naciją, kuris skatina progresą, kadangi iš esmės jie valdo žemę ir jiem nereikia progreso, nes jie patys nori viską kontroliuoti. Paimkim pavyzdžiui įtakingiausius Londono žmonės, kurie yra miesto tarybos nariai, 300 komitetą, kuris priklauso Bilderbergeriams, britų karališkos šeimos narius, gelfešai, Venecijos ir Genujus juodoji aristokratija. Visi šie žmonės yra žemvaldžiai. Nauja pasaulinė tvarka yra senas pasaulis. Turiu omeny, kad tik vardai bei išvaizda pasikeitė. Koncepcija liko ta pati. Idėja liko vis ta pati. Įstumti žmogų įspardant ir ant jo šaukiant, atgal viduramžius į popramoninio amžiaus pasaulinę tvarką. Vienas iš labiausiai amerikiečių šokiravusių dalykų yra žinomas faktas apie jungtinių tautų globalų bioįvairovės įvertinimą, pasirodžiusi 95-aisiais, kuriame aiškiai pasakoma, jog tam, kad išsaugoti Žemės planetą, reikia sugrįžti prie feodalinės santvarkos. Ir tai yra prašyta dokumentuose, kad sukurti tokią šiuolaikišką feodalinę bendruomenę, globalistai diegė standartizuotą Šiaurės Amerikos sąjungą, ID korteles, kad galėtų sekti ir stebėti jų vergus keliausiančius po 3 Šiaurės Amerikos sąjungos regionus. Remiantis masinių žmonių judėjimų, kuris sukėlė globalizaciją, nauja pasaulio tvarka greitai konstruoja fizinę Šiaurės Amerikos sąjungos infrastruktūrą, modernių naftą greitkelių tinklą. Aš Artūras Petersonas, buvęs pulkininkas, šiuo metu pensininkas. Šiandien matau tokius dalykus, kurie mano draugus žuvusius per antrą pasaulinį karą priverstų apsiversti karstuose. Niekas nebūtų galėjęs įsivaizduoti, kad kada nors bus konfiskuojamas fermerių žemės ir rančios ir bus atimami jų namai, kad paskui tai būtų perduota užsienio kompanija Ispanijoje, kurie valdo Donas Carltonas, gerai žinomas socialistas, ir kad vėliau jis 50 metų Teksaso žemėje rinks mokesčius.
Pasiūlytas Trans-Texaso koridorius yra super greitkelių ir geležinkelių pynė, besitęsianti 4000 km nuo Meksikos sienos, einanti per Teksasą į Oklahomą. Buvo pasirašytas susitarimas, kuris padarys Teksaso 121 greitkelių mokamų kelių. Ispanijos kompanija laimėjo greitkelių tiesimų konkursą ir tęsė 50 metų rinkti greitkelių naudojimų mokestį. Daugumoje atveju visi šie sandėriai su privačiom kompanijom buvo sutarti slapčiomis. Valstijų įstatymų leidėjai privertė sunerimti mokesčių mokėtojus užuodusius išdavystę. Kritikai tvirtina, jog tai kelia grėsmę mūsų nacionaliniam saugumui. Tai dar vienas Šiaurės Amerikos integravimo planas, kurį vykdo vyriausybė bei korporacinis elitas, be jokio kongreso ar rinkėjo pritarimo. Mes pakilome virš centrinio Teksaso, kad iš paukščių skrydžio aukščio pamatytume statomą Trans-Teksaso koridorių, kuris atliks Trans-Nafto super greitkelių sistemos širdies vaidmenį. Istorija kartojasi. Prieš 2000 metų visi keliai vedė į Romą. Roma sukonstravo ir prižiūrėjo daugiau nei 10 tūkstančių mylių kelių per visą savo imperiją. Keliai buvo naudojami romėnų karinės jėgos perkelimui, prekybos kontroliavimui bei valdomųjų tautų sujungimui. Roma taipogi rinko kelių mokesčius iš pavergtų tautų gyventojų, nuo pat Albijono iki judėjų. Pavėliau naudojo surinktus pinigus kaip pagalbinę priemonę toms pačioms tautoms valdyti. Šiandieną super greitkeliai yra galingas įrankis globalistų arsenale. Tai yra valstybių sienų ardymo instrumentas bei tautų sujungimų į didesnę konfederaciją priemonę. Užsienio vyriausybės bei korporacijos grubuoniškai išvagė infrastruktūrą per visą Šiaurės Ameriką, bet smarkiausiai grobstymas vykdomas Teksase. Teksasas tai fronto linija. Daugiau nei 13 tūkstančių kilometrų kelių kartu su žemės valdom buvo perduoti vyriausybės remiamam užsienio kompanijom. Užsienio kompanijos papirkinėjo įstatymų leidėjus per rinkiminių kompanijų finansavimą ir vėliau tiems užsieniečiams perduodamas pilnas kontroliavimas. Tokiu būdu valdžios galios neteisiškai perduodamos neišrinktom kvazi vyriausybiniam regioniniam valdybom, kurios apeina vietinę valdžią bei tautos valią. Kitas šios pasaulinės valdžios planas yra transportavimo valdymas, kuris vadinasi naftos super greitkeliai, arba Teksase tai vadinama Trans-Teksaso koridoriumi. Per tai yra konfiskuojama 584 tūkstančiai akrų žemės, kurios kontroliavimas atiteks Ispanijos kompanijai, kuri per ateinančius 50 metų rinks greitkelio naudojimo mokesčius Teksase ir beje nėra numatyta jokių mokesčių rinkliavos limitų. Daugiau nei 80 federalinių greitkelių buvo numatyta naudoti kaip tarptautinės arterijas. I-35 naftos koridorius prasideda giliai Meksikoje ir eina per centrinę JAV dalį, užsibaigdamas Kanados viduryje. Iš Azijos parplukdyti konteineriai iškraunami Meksikos vakarinėje pakrantėje, toliau keliauja muitais neapmokestinamų geležinkelių į naują Kanzaso miesto vidaus uostą, kuris nepaisant to, jog yra pačiam JAV centre, nuo šiol skaitysis Meksikos nusavybė. Pagal tarptautinius susitarimus dominuojančios užsienio kompanijos dabar pradeda apmokestinti jau prieš tai pastatytus ir jau apmokėtus kelius. Federaliniai valstybių ir korporacijų dokumentai rodo, jog vėliau naujai surinkti mokesčiai bus panaudoti ne JAV ar Kanados, bet Meksikos transportavimo infrastruktūros vystymą. Kad užjūriai pagaminti produkciją galėtų per Meksiką judėti dar greičiau. Gautos pajamos bus taipogi skiriamos besiplunksnuojančiai Šiaurės Amerikos sąjungai bei jos biurokratinio aparato finansavimui. Apibendrinant, galima pasakyti, jog mūsų pinigai naudojami mūsų pačių pavergimui. Visų pirma, jie pateikė pasiūlymą sukurti Šiaurės Amerikos tribunolą, kuris būtų panašus į tai, ką mes turime 11 naftos susitarimų skirsnėje, o tai yra tarptautinis teisės kozeris. Jungtinių valstijų aukščiausias teismas ir konstitucija gali potencialiai tapti neveiksmingais, ir mes turėsime Šiaurės Amerikos prekybos įstatymus, kurie užgoštų tai, ką turėjome Jungtinėse valstijose. Taipogi yra įdomu tai, jog nafta būstinė randasi Meksikoje ir tuo pat metu reguliuoja JAV prekybą bei sugeba apeiti JAV kongresą. Bet toks jausmas, kad niekam tas nerūpė.